Karoče, žinai, ko aš dar noriu? Noriu, vat, su šita ralio mašina, nu, aš ne už vairo, aš vairuoti nemoku, bet norėčiau šturmano vietoj labai greitai pralėkti pro kažkur, ne, su šita ralio mašina, kad mane koks ralistas šitas pravežtų, žinai, per kokią nors trasą. Arba galima stadione, žinai, nesvarbu. Aš greičiausiai važiavęs savo gyvenime esu su šita, nu mane vežė, žinai, 190 per Ukmergės plentas su kokia ten mašina, palauk, blet. Neatsimenu kokią mašiną, bet atsimenu, kad mašina buvo ant tiek kiaura, kad šaltas vėjas pūtė pro visas ertmes. Supranti? Tai va, norėčiau su ralio mašina, čia prasilėkti. Nu, kad mane pravežtų, nes aš vairuoti nemoku. Man ir negalima dėl vaistų, žinai, nu tai. Tai va tokiais va dalykas.